Geras rytas. Važiuosim vietą Dublių. Tuo truputėlį pašils. Uždėti jau, ką bus galima bandyti važiuoti miežių į smėlius užsėti su šitu daiktu. Ką reikės padaryti, tai reikės čia vat įsidėti į intarpą, kad nešokinėtų ant kablio ir nuleisti truputį kablį žemiau, nes čia turi būti nuo šitos va vietos 55 cm. Toliau užsipilt, užsidarinėt. Ir tiek, toliau reguliavimai visi prasidės. Visus reguliavimus pasidaryt. Jau kaip ir viskas beveik paruošta. Bandysim Johnny pakinkyt ant amzūrio. Arklių tikėkimės užteks. Šiaip turėtų užtek, nes gylis bus visai netoks kaip rapsams. Nu tai nereikia pavasariniam tam dirbimui daugiau. Naudosim kiek 15 cm maksimum, turbūt priekinės kojos, tai tuo pačiu trašas įterpsim. Su Fendu važiuosim arimus tuos išsilygint. Žiūrėsim, kaip gausis, gal tik tais pačias tas vietas, kur reikia. Na, kur išmetimais padaryti, galų laukės išdirbti. O toliau tai žiūrėsim. Jeigu bus reikalas, tai gal ir visą lauką išdirbsim lengvai. Bet čia gal rytoj. Tai mat. Nu, va, tas parkingas. Gerai. Būtų vis gerai nepamiršt, kad su dubliais važiuoju, nes gal ką nors nunešiu didyčiai. Nežinau, reikia matuoti viską. Viską reikia matuoti. 60 gal. Ok, intarpas padarytas šioks toks. Čia per dvi skyles nuleidom. Čia jau gaunas 55 cm. Toliau dozatorius užsidarėm. Reiktų palyst sėklos užsidaryt. Ir bus galima pilti sėklas ir atkalibruoti. Tavo Gabrielius, važiuojam pažiūrėti laukų dabar. Laukų pažiūrėsim. Truputėlė tokia, kur neaiškus. Matavau šiandien, tai vienas laikas. Labai atviesa. O kur čia buvo? Ką? Kur čia buvo? Čia netoli. Pakaunėti. Čia, žinom, su lieka, kaip panašiai. Opa. Mašina tai šilta buvo. 15, 16. 8. Nu va. 7. 6. 5. 5. 4. Keturi. Ai, dar palauk, po trys. Trys netgi. Sakau, buvo vienas. Dabar gal, žinai, aišku, gal kaip dirbo, žinai, kitoks dirbožėmis. Vėl gal kitaip. Gal dirbta, kad kitaip irgi. Gal ir kad dirbta kitaip.
Bet čia šilčiau. Čia 3, bet čia 3, čia kažkiek kiek tas maigalys. Koks 20. 20 cm. 20. Nu jo, 25 kokie. O paviršiams. Įkišait kažką. Kokios 5 cm tai. Ne ką daug skiriasi. 6. Bet jaučias va žemė visą kietą tokia. Nuo sušalus. Nu 6 laipsnių. Pavarė biškį šalčių. 6 laipsnių, bet vis tiek jau tą azotą jau turėtų pasisavinti normaliai. Jau po biškį jau turėtų dirbti. Jau. Nu dar kol ištirps, dar nepilnai neištirpės. Nu jo, jinai va tokiais guzais krenta. Dar kasi ten, kur nedirbtų. Nu. Kur dirbta vėl kitaip, va. Nu. Jau man tai kastuvas, blemba, išalas dabar. O kas, šliužas? Jo. Šliužas. Va, po grumstai šliužų yra. Va. Kad jie zarazas nepradėtų ant tų kviečių eiti. Čia tai tikrai šliužikai. Bet tai dar čia jų ne per daugiausiai. Vienas kitas. Man atrodo, greitų metų gali tekti ir mum perėti prie tų visų aplikatorių, kur beria kiti. Anglai, žiūrėk, beria. Jo, anglai tai ten. Klimatas pas mus čia, kai irgi durniuoja, keičiasi, tai čia, žinai, Anglijos scenarijus gali būti. Ten pas juos drėgna. Drėgna, šilta, tai jie ten varo tas granulės. Nuo tų šliužų palankas sąlygos. Čia nesimato. Gerai, radom tik du. Bent jie gerai. Kad ne po kiekvieno grumsteliu. Ne, daugiau. Turbūt atsitiktinai, bet vis tiek jau yra. Jeigu taip ir toliau. Jau yra jau. Jau yra. Čia kad žemos nebuvo realiai. Kiek rodo? O 11? Virš 11. Tai virš 11. 11. Maitinimai visi. Palauk praeitą kartą. Praeitoj savaitėj tikrinom, ne? Jo. Jau ką. Bet biški pasitempęs, kaip negu praeitą savaitę. Balok, paimta. Gal matysis. Nu, kaip kuris. Kaip kuris, bet šiaip tai jis eina jau jisai vis tiek į bamblėjimą. O atitrūkinėja. Tai realiai iš po to savaitgalės. 30 tarpsnis dabar realiai. Jau eina į bamblėjimą. Aš matėm. Tai čia. Skaityk, po tris įsikrumyje, tai normaliai. Galim, matai va, pažiūrėti, žinai. Tas nebus produktyvus, atsimėta. Tas bus savo šaknų sistemą. Tas savo.
Tas irgi va jau. Tai keturi. Leidžia jau maitinasi keturi. Čia iš vieno. Vienas. Savo turi vienas. Tas nebus. Na irgi toks. Tas liktai va leidžia. Tas taip. Savo leidžia. 3-4. 3-4. Nu imkim. Taip, jeigu normaliai skaičiuojant, 3 skaityk. Ir tai labai gerai čia yra. Va, vėl vormas. Vormai visur. Yra, yra čia slikų. Šitoje vietoje. O tu tą paėmė, ištraukiai? Ten termometras. Buvo praganė. Gali Gabrielį į kišenę dėtis. Nu, slikų pirkti nereikės. Nevėžiai. Nevėžiai. Tai šiandien nemažai ir nuveikėm. Fendą pasiruošėm, viską aš prie sėjamosios irgi, viską pasibaigėm, laukus apvažiavom, mėžius susiskaičiavom, kiek nu, kokią normą. Rytoj vėl bandysim sėt, matysim kaip kas gausis. Tai vat, tai ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit prenumeruoti, uždėkit nykštį į viršų ir tiek, iki susimatymo. Čau ir iki.